jaunų žmonių norinčių, kad mėginti ateiti, įsijungti veiklą, jų nebus tiek, kaip kad jūs gal norėtumėt, kad jie įsijungtų. Nes jeigu jau šiek tiek kūrėsi savo verslą arba daro, jisai nu, nedalyvaus. Tai dėl to mes turim tą pačią košelyną, kaip aš vadinu, žalai kažkokią, žinai, tokią šaltieną pas mumis ir ta šaltiena ten kažkur murdosi ir niekaip neįsimurdo. Ir dėl to tie patys veidai yra. Bet labai yra gera padaryta tokia... Čimilytę pamiršam. Dėkui. Va, aš kaip tik ir radau galų galę, va, čia to trūkstami, atsiprašau, Remigiu, kad nutraukiau. Va, trūkstami Čmilytė, Šakalienė, Armonaitė. O Kairys yra, va, kairys, blogo kairys. Tyliai padarė. Kultūros ministras, kiek jisai yra pakenkęs kultūrai, šitas žmogus. Bet jis nekultūringas žmogus. Bet jiems, žinokit, yra, aš visai, jiems reiškia didelę pagarbą, nes Laisvės partija Liberalų sąjūdis, jisai tvarkingai vykdo jų programą, jų nurodymus. Ne, tai. Tai jis labai, čia šaunu. Jis, aš vat stebiu, atrodo ramus tylus, bet jis krypingai, tvarkingai juos daužo. Čmilytė, vat kur čia sakote, man jau jos kaip ir ta iš Buretinos tų babuškų gaila, žinai, Eurovizijai. Jinai bando kažką šokti, bet nei to lašinio turi, nei ant ko pašokti. Ant jau špoka, ta prasme, jie išnaudoja. Jie išnaudoja, Gentvila jie laiko kaip įkaitai, Lopata, Gentvila, Šimonytė jie šantažuoja, tai yra akivaizdu ir man, net, nu, man jos kartais net nu, pradeda gailėtis kaip moters, nes, nu, aš matau, kad, nu, tiesiog, jinai yra to, tu, nu, ta, žinai, ta... Negalėkite, o jinai, pavyzdžiui, nusimė raudoną žvaigždę nuo senelio. Ne, jie nuėmė ir jos tikrai nenuims ir jūs net nesapuotų. Tai jinaigi pasakė, Petrui Gražuliui, kodėl tu žaidinėjai mano mirusio senelio atminime, kai jis pasiūlė atsiprašyti, kad, taip. Nes jisaigi su tankui važiavo į Lietuvą. Nu, jinai solidarizavosi su okupantu. Nu, bet čia, bet dabar, žiūrėk, bet dabar, pavyzdžiui, dabar, ko neusima, jinai nuosekliai naikina lietuvių kultūrą, istoriją, jinai pareikalavo sujungti visas tas komisijas, prisėjimo į vieną agentūrą, tai reiškia, rado galimybę sutaupyti 40 tūkstančių eurų, ant ko taupys, ant kultūros, ant kultūros paveldo komisijos, ant etno komisijos, etnės kultūros komisijos, ant kalbos inspekcijos, kovoja su kalbos inspekcijos vadovu Audriu Valotka, vartuodama angliškus žodžius, šitą jos misiją vykdo... Negali būti, jinai išmoka angliškų žodžių. Šiaip tai rusiškai galvoja iki šiol. Nu, bet tai, matai, tas mainstreamas turi matyti gal špargalkės kažkokias turi, kur susirašė tą slengą anglišką. Jinai kairys visur stato partijos veikėjus, nuiminėjo Trakų nacionalinio parko direktorių nuėmė, pastatė savo bendrą partietį iš Trakų. Dekanidės draugą. Taip, tai čia, nu, nesiklėpė. Čia parodė Rudelienį smūgis ir Trakų merui, tai korupcija. Aš įsiduoju dabar, jeigu Vilkauskas, kas ten jis yra kandidatas, tai jam tik nereikia, dabar tik reikia Kairio Rudelienės ir to dekanizės patarėjo nuotraukas prikabinti Trakuose, visą tą vaizdą padaryti, jie praločia visus rinkimus yra. Taip. Ten, aš nežinau. Kokia yra bukumo? Bet matot, jie gal Vilkauską vertina, kad tas nesusigaudys padaryti šito dalyko, jie dėl to naudojas. Bet Rudelieniai čia padarė tokį smūgį, aišku, gal jinai pati prašė moteris, nežinau, kaip ten buvo, neįsivaizduoju, gal meras prašė. Bet Rudelienė sudaužė su to paskirimu. Ten nu tragedija. Ir tarp kito, ko dar dalis Trako apygardos prieina Baublių Juozui. Tai, o Baublis Juozas gi yra krikdemas. Tai tegu pasiema šitą istoriją, tai tą baublių vargšą Juozą ten užmuš. Nes nieks nu nedovanos šitos istorijos, nes visi žino, aš nesuprantu. Nu. Gerai. No, bet liberalai šiuo prasme yra nuoseklus, reiškia valo kelius saviems, stato į ekonominės vietas. Taip, čia pinigai. Trakų nacionalinis parkas, žemės, klipai, vanduo, prieimas prie vandens, vietoj vieno aukšto septynio aukštai. Čia dekanizės jau pasipraktikavo, tai naujasis direktorius galės, kaip sakant... Va, žiūrėkit, čia atbaras sako, jo... Prinešti medaus į liberalų aruodos. Razma tai šiaip yra parazitas senas. Negali kiekvieno parazito dėti į blogio ašį. Tai dabar paskutinis susikaupiam. Paskutinis klausimas jums gerbimėjai. O tai jeigu reikėtų blogio ašį nupiešti? Vat kur yra ta blogio ašis Lietuvoje, per kokius šituos, nu, tos protus eina tas visas? Energetikų pinigai konservatorių viršūnėlė.
Supraskite, mes įvardinom tik tais vykdytojus, bet ne organizatorius. Va, va, man irgi taip, jo, čia tos, kurie matosi, taip. Organizatoriai sėdi tyliai. Organizatoriai yra 3-4 žmonės bankose. Na, jis man atrodo, kad Masiulis prie organizatorių ar prie vykdytojų? Prie organizatorių. Opus Dei. Tai organizatoriai. Nu, tai va, reikia statyti į pirmą vietą. Opus Dei, tu, žinokit, aš sakau, aš bijau, kas nutiks, tai ten... Rimta organizacija. Dėl to jie viską padarys, kad socdemai, sakau, socdemai, skvernelis, konservatoriai būtų dirbti koalicijai, nes kad jie neišardytų Igničio, nes Saulis niekada neduos ir plius. Ne, jis įmyli. Ir plius įmyli. Viską padarys, kad pensijų antros pakopos išėjimas nebūtų Seime priimtas. Aš jums čia... Va čia šitie, va čia yra tie... Galėt pasitai, nu tai... Taip, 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 aš šitą... Jūs tik vykdyti. Pritariu. Ja, mes paminėjom vykdyti. Aš dėl to išklausiu. Nežiūrėkite laikrės, įvardinkite blogią ašį. Taip, gerai, mums pavyko. Rokas Masiulis ir va, ta grupuotė, kuri sukasi aplink tyliai. Valdybos nariai, stebėtojų tarybos nariai, įmonių vadovai, kurie... Vilniaus klubą galima pakutenti. Kažkiek tai, kažkiek tai galima ten rasti žmonių, kurie valdo. Aš galiu pasakyti ne taip, kad blogio šis yra tauta ir visuomenė. Nes jis leidžia, kad šitie naikintojai būtų. Nes jeigu visuomenė suprastų, kad na, yra juoda, yra balta ir mes turime tą juodą stumti šoną, tai mes tą turim padaryti. Aš tą jaučiau po Ukrainos, po Rusijos užpuolimos Ukrainos praėjus mėnesiui, kažkur 3 savaitėm. Tai va Lietuvoje aš mačiau tą balta jėga buvo 80-90%, kada visi tikėjo, čia visi viskas, davai varom, varom visi, varom mane, nežiūrėjom, kad ten korupcija, nežiūrėjom, kas renk, niekad ten nežiūrėjom viskas. Tai vat aš tada mačiau, kad vat galima. O dabar aš galvoju, kad visuomenė nu, pati turi suprasti. Na, negali būti 47% neapsisprendusi rūta. Nu, negali. Tai yra per daug. Aš suprasčiau, kad būtų 17-20%. Taip. Pati visuomenė turi suprasti, kad nu, ne Žemaitaitis, ne Rūta, ne Naglis, ne Algis, ne Kristina, ne Petras padarys. Nu, jie tą dalyką daro. Tai... Čia toks. Mano, gal nežinau, gal aš klystu, bet aš manyčiau, kad čia taip yra. Darysite tautai pasakyti, kiekis, ką apie ją galvojate. Aš tai esu ne vieną kitą pasakęs. Ne, aš noriu tautą truputėlį pateisinti. Bet čia mūsų žiūrovai yra aktyvūs tie, kurie ieško atsakymų. Jo, bet matot, ką aš rūtai, aš noriu, gal aš atsiprašau, vat Nagliai. Mano gal, vat, ką aš visą laik dažnai taip kalbu, yra nu, pakankamai atsimansalė ir pakankamai tiesmukiškai aš kalbu. Bet mano noras yra, kad ta tauta suvoktų, kad jie turi dalintis tą informaciją. Aš esu kažkada tai kunigą net pamokęs, o bjaurus ta Žemaitaitis, atvažiavo į savo parapiją, vasarą, labai gražus laikas, atėjo ten gal 11-12 davatkėlį, jos ten maždaug meldžiasi, nu ir aš užėjau, kadangi turėjau sutikimą su klebonėliu, pasiklausyti jo mišių, žinai, nu ir jis maždaug per pamokslą, va, jūs čia netikit, neinat į bažnyčią, čia iš akieno, kieto, kieto. Klausaus iš propagandinės pusės, galvoju, nu, durnas galvoju, tas klebonas, o tas vyskupas jo neišmokė, Jonas Amžinatilis Borotas, galvoju, ką jis čia daro, varo ant tų pačių davatkų, kur tos davatkos jam dar gėlių atneša, žvakė uždega, žinai, dar kapeikai metai tą kėdutę jam, žinai, tą kabarelkę. Nu, einame su jo gerti arbatos, žinai, sakau, tu suvoki, ką tu čia darai, sakau. Tu turi jas girti, tu turi dievinti, tu turi išlovinti, tu jas pasikės karbatos atsigerti, tu pasakai, kokia tu nuostabi, kokia su gražia suknelė atėjai, kaip tu šiandien savo darželį susitvarkiai. Tai nu, kaimininkai sakys, girdi klebonas pagyrė einami, tu gal, nu, asme, tu turi traukti, o ne barti, kad čia ta. Tai mano nėra, kad pabarti visuomenę ir sakyti, kad tavo blogio šis, bet mano yra mintis, kad ta blogio šis mes nebūtumėme ne 47%. Tylėjimas skatina blogį. Blogį, va, o, nu geras, va, galų gale. Taip. Bet aš vis tiek noriu truputį apginti visuomenę, ateina jie prie balsavimo urno. Ne, reikia pams pasakyti, jie turi ateiti prie... Ir, ne, ir pamato 40 partijų, ne, čia kaip Rusija įsisavino technologiją, ima kandidatą, kurį reikia sumažinti jo reitingą, padaro dar 3 tokius kandidatus, pakeičia vardus pavardės, kad būtų tokios pačios, nukerpa, apkerpa, aprengia, kaip ir tas pagrindinis taikinys kandidatas, taip numušojo reitingą. Aš vis tai dabar... pravaikščiau su Rūta Bilkštytė šitoigi žiemgalai ilgai. Dabar, Rūta, tai dabar gamina konservatoriai, Rokas Masiulis su visa šita blogio šim, gamina dar 10 partijų 24 metų rinkimą. Taip. Ne, tai nėra lengva kova. Jie, ta prasme, jie mulkina, jie bando apgautos rinkėjus, bet aišku,
aš visiškai... O mes darom, kad jie negalėtų apgauti. Taip, kad ateitų. Kad ateitų, kad ateitų ateis, ir kad tikrai būtų... procentas žmonių, kurie susigaudės, kad juos smulkina, tas procentas bus tikrai didesnis. Svarbu, kad ateitų. Nes jeigu neateis, tai aš biuletenį ir laimės su 40 partijų. Ir tiesiog reikia išmesti nereikalingus biuletenius. Ta prasme, yra tie, kurie... Netikrus pranašus. Jo, va šitos reikia išmesti tos... Aš kalbu apie visą tą šušarą, kuri aplinkui, nu, tėvėsi, dėžutininkai. Tai, nu, kaip tu gali už jos? Bet aš manau, kad susiformuos. Nu, nešėt jau... Jo, viskas, 2736. Jau dabar Dobrovolską... Tyrinėja. Dabar jau skaičiuoja. Kiekvienai laiko apsirinkti. Sekančią savaitę turi ketvirtadienį baigęs laikas, tai kad šitai peržiūrė protokolus teisininkai, kiek žinau, viskas yra tvarkoj, protokolai tvarkingai, valdyba tvarkingai, prezidiumas tasai tvarkingai yra, stebėtojai, tai stebėtojai, auditoje ta, ta išdo komisija, nu, šiaip tai viskas kaip yra, nu, tai dabar šiaip tai galiu pasakyti, nedraugiškai elgėsi mano buvęs kolega Artūras Zuokas. Tai žmonės, kurie parašys, buvo prašymus įstoti iš partijos, kuris su manim išėjęs, jis specialiai jų pasirodo neužpildė, specialiai nepatenkino, tai tokių yra 260. Aš jums papasakosiu dovanų istoriją apie Artūrą Zuoką, pabaigai. Nu, bet man šiaip tai įsiskyrėm draugiškai, atrodo kolegiškai ir... Aš nieko neturiu prieš tą žmogų. O buvo taip. Lietuvos ambasada Maskvoj. Kelinti metai? 90-tieji čia yra. Nu, 91-tieji. Jo, pati pradžia, Bičkauskas ten nuolatinis. Ir vyksta, prasideda reikalai Irake. Ai, kai jis išvažiavo. Ja. Žinau. Ir aš draugavau su tuo, nu taip bendraudavom mes, nes mes į karus važinėdavom to Tarybų sąjungai su tokiu vyruku, kuris kaip tik organizavo ir į šitą karą važiavimą. O aš ten pabuvau Karabache, visur kitur, aš galvoju, man reikia ir šito. Ir jis ateina kitą rytą ir sako, ne, tavęs nepatvirtino, kas? KGB sako. Ir po to žinau, kad išvažiavo. Nes jie pasirodo išskrido, kaip man pasakoja, išskrido lėktuvu, kuriuo KGB evakavo ambasadą. Ir aš buvau tai į šoną ir aš tada supratau, mano paaiškinimas prie manęs buvo neprognozuojama. Va. Ir pasiėmė Zuoką. Zuokas išvažiavo ir tada kažką tai ten rašė. Ir nufilmavo krentantį Bagdado susprogdintą televizijos bokštą ir taip išgarsėjo. Ne, taip išgarsėjo, bet iš tikrųjų važiavo ten, nu, manęs reikėjo, kad aš ten tiesiog, vat tokia istorija buvo. Daug ką pasako dabar ir apie Belmonto sąveiką. Kaip sakė Šrekas žiūrėdamas į Fioną naktį, kai jinai pavirto tokia į varlę panašių reikalų. Aš irgi anglicizmus, bet čia citata. It explains a lot. A lot of. Tai va, gerai. Gerbimieji, na, būkite jūs mūsų komandos nariai, tapkite mūsų klubo nariais, tai yra, junkitės į kanalą, junkitės į Patreonus, mūsų daugėja, mes kylam, mes iš tikrųjų ne taip jau lengva. Ne taip jau lengva. Mums žadėjo pabaigų labai, labai daug. Vienas va čia žmogus, kuris čia sėdėdavo ir šiek tiek susiskirdamas nekėdavo, tavęs sunaikin, sakė padarykime. Nesunaikino. Linkėjimai tau.